Nežinau, aišku, pasveikinsim kiek įmanoma su gera pergalė, gražia pergalė, geru judėjimu. Antras dalykas, kaip ir vaikinai patys sakė, nežinau kodėl, išėjo turbūt įsigandę. Pirmą kėlinį paleidom ir davėm didelę laisvę, kas man labai labai nepatiko. Antrą kėlinį turbūt įnešėm agresijos, kai turėjom momentėlių, manau, vaizdas turbūt buvo kitoks. Ir manau, vat, ta pradžia ir privedė prie to, kad šią dieną patyrėm pralaimėjimą. Minėjot, kad komanda kažko lyg ir išsigando, tai kas labiausiai gazina tam Hegelmanų žaidime? Daug kas kalba apie jų puolimą, apie tą įvairovę, visą atakuojantį potencialą. Kas jūsų akimis yra tas dalykas? Aš gal turbūt iš kitos pusės pradėsiu, nes pas mus iškrito du žmonės dėl kortelių. Tai trys žmonės. Tai Aretas, kaip pavyzdys, dėl traumos, ten Rukuža, Janis gynėjas, tai gynybos linija, vėl naujos pozicijos, nauji žmonės, vėlgi, sakau, mėginam cementuotis, tai gal turbūt tas turbūt irgi susižaidimo stoka, vat, kaip pavyzdys. Bet kažką daugiau akcentuoti, nėra ką kalbėti, nes, sakau, šiai dienai turbūt nesugaudėm, ypatingai pirmą kėlinį, tai čia ir buvosime. Aleksas Čerėme paliko komandą, turite du naujokus, Vakaris Kibiniauskas, Dimitrijus. Kiek esate patenkintas šitais, sakykime, naujais žmonėmis, kodėl buvo priimtas sprendimas atsisveikinti su Aleksu ir ar dar yra numatom pokyčių? Dėl Kerėme, suprantat, žmogus turi norėti dirbti komandos labui. Ir jeigu sako, kad nori išvažiuoti, tai mes žmogus nelaikom per prievartą. Ir esminis dalykas toksai, kad Kerėme galbūt ir būtų neįsipaišė to, ką aš norėjau. O dėl naujų žmonių, tai galvoju, kad tie žmonės padės mums. Kažkiek bus įvairesnė komanda, yra jaunų, alkanų žmonių. Tai šiai dienai, Kerėmės ne tik tas, kas geras žaidėjas, bet taip elgtis negalima, sakau, ir visi skyrėm, tai čia jo paklauskit po Dainavos rungtynių. Aš taip tikiuosi, kad nes naujienų tokia pagal mane, nes viena žada, kita kalba, kitur eina, tai tiek naujienų.